Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Ir vėl. Artūrai, ką gaminsim? Internete radau labai įdomų patiekalą, kuris vadinasi senelio ūsai. Pabandysim padaryti savaip, bet senelio ūsus. Patiekalas vadinasi senelio Artūro ūsai. Šiam patiekalui reikės. Naudosim. Jautienos faršą, paprikas, pomidorus, rozmariną, svogūną, česnaką, tarkuotą sūrį, spagetį, slyvos medį, nes truputėlį parūkinsi, pomidorų pastą, druska, pipirai ir kad netrodytų, kad senelis yra labai geras, aštrių mėsos prieskonių. Pasismulkinam rozmariną. Užduotis pasigamint skanų faršą. Kaip jūs tai padarysit? Kiekvieną savai. Nu, aš darau va tokį faršą, kuris man yra skanus. O, kvepia kaip rozmarinas tik iš lysvės. Čia jautienos brandintas faršas. Dedam rozmariną. Druską pagal savo skonį. Pipirai. Aštrių prieskonių. Kuo geriau išmaišai, tuo faršas yra lipnesnis. Faršą išmaišėm, galima įkurti grilių. Mums reikės apie 180-200 laipsnių tiesioginės ir netiesioginės kaitros. Pilam pusę starterio. Pasiruoškim spagetį. Imam po 50 gramų. Čia bus vešlus senelio ūsai. Kol užsidega anglis, susipjausikim svogūnus, česnaką, papriką ir pomidorus. Ar turi labai valgyti nors, gal galima greičiau? Kuo ilgiau kentėsi, tuo bus skaniau. Gintrai, tik dėl tavęs. Mūsų užduotis – sulipdyti kotletą su makaronais. Gindra, čia liulė kebabas ant makarono, ne? Iš tikrųjų, tai yra labai greitas patiekalas. Gali patikti mūsų žiūrovom vien dėl to, kad tai yra greitai. Supjaustom papriką kubeliais. Pomidorus pjaustom irgi kubeliais. Anglis pradegė, pilam į laivelius. Dedam groteles. Įpilam aliejus. Keptuvėj kaito. Apkepinam ūsus. Apkepiam mėsą. Dedam česnakus ir svogūnus. Sumažinkim kaitrą. Patraukim lovelius į šonus. Įdedam paprikos, pomidorų, įberiam truputėlį druskos, pipirų, medį, dūmo ir uždarom 10 minučių. Į pusę litro vandens įdedam 3 šaukštus pomidorų pastos. Praėjo 10 minučių. Publikai patinka pomidorų sultyse viskas. Tai aš apie tai pagalvojau. Uždarom dangtį, pastumėm laivelius truputėlį į priekį per pusę keptuvės. 20 minučių. Praėjo 15 minučių. Pasižiūrim, ką turim. Atėjo laikas sūriui. Uždarom dangtį ir dar 10 minučių. Praėjo 20 minučių. Manau, kad senelio ūsai iškepė ir išvirė. Pagamino Artūras senelio ūsus. Spūdingai atrodantys senelio ūsai. Linksmas patiekalas. Svarbiausia, tai labai greita. Ir svarbiausia, pomidorų sultyse. Ir dar parūkytas. Paragaukim. Dar tokių įdomių kotletų nesu valgęs. Labai linksmas, labai greitas,
Tai tikrai skanus patiekalas. Manau, šis patiekalas patiks ir anūkams. Vaikai bus nustebinti, gavę tokius senelio ausus. Taigi, prenumeruokite Vyriškos virtuvės kanalą, nepamirškit paspausti skambučio, kas primins apie naujai mūsų išėjusius video. O dabar visiems skanaus ir iki. Iki.